Sveiki! Ar žinote, kad ateityje mums gali nebereikėti tarpininkų, tokių kaip bankai, notarai, registrų centrai, nes jau yra technologija, kuri visą tai keičia. Aš esu Danielius Stasiulis ir šiandien jums papasakosiu apie blockchain technologiją, kitaip tariant, blokų grandinę. Žodis grandinė siejasi su nelaisvė. Bet iš tiesų ši technologija išlaisvins nuo daugybės pančių. Viskas prasidėjo nuo pirmosios kriptovaliutos Bitcoin'o. Jis atsirado, kai niekam nežinomas veikėjas, Satoshi Nakamoto, į sistemą sujungė kelias egzistuojančias technologijas ir taip prasidėjo blockchain'o ir kriptovaliutų era. Kas yra Bitcoin'as? Apie jį galima mąstyti kaip apie paprastus pinigus arba skaitmeninį auksą. Žmonės jiems suteikia vertę bendrų sutarimų, nes tiki, kad jis yra saugus, nesuklastojamas ir riboto kiekio. Be tikėjimo Bitcoin'u, jis daugiau nėra nieko pagristas. Niekas jo nekontroliuoja. Nėra centrinio banko, nėra priežiūros komisijų. Esminė technologija slypinti už Bitcoin'u yra blockchain'as. Blockchain yra išskaidyta duomenų bazė, kurios tikslę, nesuklastojimą kopiją gali turėti visi šioje ekosistemoje veikiantis veikėjai. Tai yra įmanoma todėl, kad Satoshi Nakamoto išsprendė anksčiau neišsprendžiamą laikytą matematinę problemą, vadintą Bizantijos generolo dilemą. Esmė, visi turi tą pačią informaciją. Tarkime, pasiskelbiu, kad turiu 50 eurų ir išsiunčiu juos tau. Anksčiau patikrinti ir patvirtinti tai galėdavo tik centralizuota bankų sistema. Dabar ji nebereikalinga, nes naujoji technologija leidžia pamatyti bet kokius informacijos pakeitimus sistemoje. Visada galima atsekti, kas, kada ir ką įrašė. Na, nebent tai yra užkoduota. Neįmanoma nepastebimai ko nors perrašyti. Taip blockchain'as tampa pačia saugiausia sistema pasaulyje. Naujoji technologija turi ir kitų didelių pranašumų. Vienas didžiausių yra paprastas būdas pasidalinti ekonominę naudą. Štai kompanija Uber turbūt teko naudotis tomis pavežimo paslaugomis. Iš esmės tai buvo revoliucija. Vietoj daug taksi įmonių vienas centralizuotas appsas, kuris apjungia daug nepriklausomų vairuotojų. Kiekvienas gali laisvalaikiu pavežti žmonės ir papildomai užsidirbti. Tačiau daugiausiai iš viso to užsidirba Uber savininkai. Kas būtų, jei visi taksistai susimestų ir sukurtų panašią platformą? Tokią sistemą, kurioje dalyvautų lygiomis teisėmis. Blockchain pagalba taksistai, net ir nepasitikėdami vieni kitais, gali sukurti savo Uber protokolą ir per tą protokolą patys demokratiškai valdyti savo kaip pasaulinio lygio įmonę, kuri konkuruotų su tikruoju Uberiu. Kuo daugiau taksistų ar pavežėjų prisijungia, tuo didesnė viso tinklo vertė. Visi laimi. Manoma, kad blockchain technologija ateityje bus naudojama visose IT sistemose, kurios perneša ekonominę vertę, ypač internete. Kam tai galima pritaikyti? Pavyzdžiui, kurti atvaizdų saugyklos su blockchain tikrai neverta, bet jų autorinių teisų saugykla logiška. Taip pat tuo principu saugoti vertingus įrašus ar kokius nors nuosavybės registrus. Nes ši informacija turi didelę ekonominę vertę ir todėl turi būti saugoma saugiai, kad niekas jos negalėtų pakeisti. Blockchain pritaikymas yra labai platus. Štai mes, Bidigreek, kuriame internetinę švietimo platformą su blockchain stipendijomis bei blockchain pasiekimo sertifikatais. Bidigreek mes mokome lietuvius skaitmeninių įgūdžių, kurių visiems tik labiau reikės darbo rinkoje ar įgyvendinant savo idėjas netolimoje ateityje. Jei norėsite išmokti šių įgūdžių, užsukite į Bidigreek ir mokykitės iš šimtų nemokamų kursų. Ar žinote, kaip buvo sukurtas internetas? Pirmasis internetas buvo vienas failas, kurį visi parsisiunčia. Vėliau tas failas pradėjo didėti. Tačiau tinklai buvo primityvūs ir lėti, tad viso interneto atsisiųsti nebuvo įmanoma. Tada žmonės sugalvojo elektroninį paštą ir HTTP protokolą, pradėjo siųstis tik dalį duomenų. Viskas po truputį augo. Kažkada žmonės manė, kad internetas tinka tik tekstams, nes atvaizdai netilps. Dar vėliau, kad neįmanomas didelio kiekio video failų transliavimas. O štai dabar tik pažiūrėkite, kiek šaunių kačių video turime internete. Ir visas telpa. Interneto infrastruktūros kūrėjai rado sprendimus interneto plėtrai bei greitaveikai. Analogiškai dabar matome tokio pat svarbumo technologijos blockchain pirmosius žingsnius. Nors dabar ir yra greitaveikos bei plėtros iššūkių, bet neabejoju, kad protai visame pasaulyje juos išspręs. Blockchain apjungia labai daug skirtingų sričių – informacinės technologijas, ekonomika, žaidimų teorija, teisė. Visa tai išmanančių žmonių labai mažai, todėl tokių specialistų labai trūksta. Domėkite šią technologiją, nes ji turi potencialą pakeisti mūsų gyvenimus labai netolimoje ateityje. Su jumis buvau aš, Danielius Stasiulis. Įsijunkite pamokslą ir kitą syk. Išgirskite ir apie kitas inovacijas, prie kurių sėkmingai prisideda lietuviai.